ちょっとね、ごまかしなので、今日のは、今度ね、何でも。Mes darome dabar tiktai pristatymą sodo. Norime, kad žmonės susipažintų, pamatytų, vasaros metu taip pat galėtų užeiti. O manau, kad gražiausiai tuos visus žodžius perteikė mano mama, kuri parašė laišką. Ir kurias perskaitysiu jums visiems, nes ką aš norėčiau pasakyti, jį manau, kad pasakė šiais žodžiais. Vat, jos vardu kalbu, būtų. Mėlėjai svečiai, siunčiu savo nuoširdžiausius sveikinimus ir dėkingumą visiems prisidėjusiems kuriant ir gyvendinant Seishin en sodą. Ypač noriu padėkoti Kodaičių šventyklai ir landšafto architektai Laurai Paputytei. Apgailestauju, kad asmeniškai negaliu išreikšti savo padėkos, būdama dabar 12 tūkstančių kilometrų nuo Lietuvos nuostabioje Kunašyro saloje, kur yra tokia artima kaip vieno Japono širdžiai. Simboliška, kad sodas pavadintas Seishin En, yra širdies sodu. Tai sodas padeda mums atrasti harmoniją savyje. Gyvenkime širdimi, meilėje gamtai, žmogui, žemiai. Saugokime žemę, kuri yra visų mūsų namai. Kurkime grožį, dalinkimės juo. Dėkui visiems. Aš visą laiką į Vilnių žiūriu kaip į miestą turinti daugybę istorijos ir čia įvairiais laikais sugyveno labai daug skirtingų kultūrų. Ir istoriškai tos kultūros tikrai gerai sutarė ir vieni iš kitų mokėsi. Džiugu, kad tas procesas nesustoja ir šiandieną ir ta įvairių kultūrų dvasia, samplaika, jinai užsipildo ir čia, ir šitoje vietoje, ir kad mes turim šią vietą, tai kaip mes čia kalbėjome su žmonėm, kad jo, jeigu negali nuvažiuoti iki jo, to gali ateiti iš Vilniaus centro ir atvažiuoti su dviračiu čia ir pajusti galbūt ne tokią didingą, bet tą pačią japonišką dvasį ir japoniškos kultūros dvasį. Mata, kono subarasi toji jo teikio štei tadaita Vilniusi šiakšio no minasama 開園後も完了していただけるということで、誠に広大寺としては感謝をいたしております。ありがとうございます。Taip pat dėkoju Vilniaus miesto savivaldybei už sutikimą suteikti šią nuostabią žemę japonišką sodo kūrimui ir pažiūrėti sodą po atidarymo. Labai tikiuosi, kad Vilniečiai, miesto svečiai, taip pat ir turistai, tai iš Japonijos ir kitų šalių. Besigro džėdami šio puikų sodų pajaustų Japonų dvasiją. Būtų puikų, kad ateityje šis sodas taptų vienu iš kultūrinių mainų sklaidos tarp Lietuvos ir Japonijos. Sveikinu savo sodų atidarymą. Labai ačiū. Oleitou gozaimašta. Thank you.
思ったから。ブボスカム。いただいていけると助かります。